Šeštadienį vyko socialdemokratų tarybos posėdis, kuriame Vilija Blinkevičiūtė vėl kalbėjo, vėl apie konservatorius ir vėl apie tai, kokie vėl blogi dabartiniai ministrai. Mūsų žiniomis jau net patiems socdemams ima atsibosti vis tos pačios ir tos pačios pirmininkės kalbos. Oi, kurią tau dovanojau, oi, jau seniai, pageltų ir nu... Oi, kas čia dabar? Neveikia. Ką čia tas savo Ignitis galvoja, a? Tikrai sakiau, kad valstybė daro, ką nori. Ir didžiausias sąskaitas išrašo. Na, palaukit. Bus jums, kai aš tapsiu premjere. Baigsis man čia ta jūsų kalbio Igničio teisybė. O gražiausia, ir skambutis neveikia. Nagi, okei. Labą dieną, pirmininkė Vilija. Labas. Galima minutėliai? Pataisysai. Partijos bičiuliams aš galiu ir valandėlę. Nuostabu, puiku. Šeštadienį pasakysiu, puikus partijos tarybos narių susirinkimas buvo. O tau nepasirodė, kad maistas buvo nekoks? Pavyzdžiui, ant keksiukų buvo ne šviežius vyšnias, o, atsiprašau, konservatorius. Turėjote omeny konservuotas. Aš taip ir sakiau. Ir kava buvo silpnoka, kaip Šimonytės ministrai. Tiesa, dėl ko atėjai? Matot, pirmininkė, net nežinau, nuo ko pradėti. Jūs, nors ne, iš naujo. Tai yra mes su partijos bičiuliais buvome dar kartą susitikę vakar pasitarti. Vakar? Be manęs? Kaip tai be manęs? Reiklas tas, kad mes kalbėjomės apie jūs, mėla ponė Vilija. Oi, nereikia už akių savyje esam. Gali tiesiai man į akis sakyti visus komplimentus. Pataisysias, mes norime pasakyti, kad jūs... Oi, sakyk tu, juk savyje esam. Gerai. Mes norime pasakyti, kad tu, Vilija, per daug kalbėjai apie konservatorius. Kas tau tokią kvailą mintį pakišo? Gal konservatoriai? Kad ir kur bekalbėtum, tu vis kalbi apie konservatorius. Ar per televiziją, ar per radiją, ar su partijos bičiuliais. Tai vis, atleisk tu man, bet tas pats per tą patį. Konservatoriai tą negerai daro, konservatoriai aną negerai daro. Konservatorių ministrai persilpni, konservatoriai, matai, nekovoja su infliacija. Bet tai tiesa. Gali būti, bet mes esame socialdemokratai, o tu esi mūsų pirmininkė, o kalbi tik tai apie konservatorius. O, konservatoriai reklamuojasi per mane? Kokie klastingi. Būtinai apie tai turiu parašyti Facebook'e. Pataisysias, neturi. Kaip tai neturiu? Vilija! Reikia nustoti kalbėti apie konservatorius. Pradė kalbėti apie tai, kad mes esame socialdemokratai. Ir pristatyk, ką mes siūlome. O mes kažką siūlome? Vilija! Partijos bičiuliams atrodo, kad tu pasidarei per daug priklausomą nuo konservatorių. Tu nebegali apie juos nekalbėti. Kalbi kaip koks konservatorius. Va, ir dabar. Matai? Net ir dabar. Vilija, priklausomybė yra pavojinga liga. Bet tu gali ją įveikti. Gali. Jeigu žmonės meta rūkyti, Vilija, tai tu gali mesti kalbėti apie konservatorius. Mesk! Tu perdedi, pataisysai. Jeigu aš neperdedu, Vilija, šita priklausomybė yra ne tokia jau reta. Jie serga Karbauskis, kuris už kiekvieno kampo mato visokius ten konservatorių sąmokslus. Pastaruoju metu paumėjo ir Skverneliui, kuris negali susilaikyti nekalbėjęs apie konservatorius ir jų ministrus. Taip, ir Žemaitaitis, ir darbiečiai tai daro taip. Vilija! Mums reikia gydyti tavo priklausomybę.
Mums reikalinga 12 žingsnių programa. 12 žingsnių programa? Ir tu manai, kad priklausomybę galima išvaikščioti? Vilija, pirmas žingsnis į pasveikimą yra pripažinti, kad problema egzistuoja. Taip, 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 tu teisus pataisysai. Problema iš tiesų egzistuoja ir ta problema konservatoriai... Ne. Pataisysas, toj tave sysas pataisysas. Problema yra tavo kalbėjimas apie konservatorius. Konservatoriai ir yra problema. Tai jie yra ne mūsų problema. Supranti, konservatorių problema yra ne mūsų problema. Mūsų problema, kad tu kalbi apie konservatorių darbus, o ne apie mūsų idėjas. O tai ką man daryti? Tau, Vilija, reikalinga detoksikacija. Konservatorių? Taip, taip. Pabandyk bent savaitę neužsiminti nieko apie konservatorius ir jų ministrus. O jei man reikės duoti interviu televizijai? Jo labiau, nieko apie konservatorius. Žinoma, Vilija, bus sunku, bet tu turi būti stipri. Jeigu jau bus nebepakeliama, tai galima tada kažką užsiminti, pavyzdžiui, apie Laisvės partiją. Čia bus mažesnis blogis negu kalbėti apie konservatorius. Pataisysi, bet ką man daryti, aš nuolat galvoju apie konservatorius. Supratu. Todėl atnešiau tau knygą. Pirmą mažą kišenės į kitas pačiuvą. Skaityk, brangioji. Čia Stepono Kairio idėjos. Skaityk, kad mažiau galvotum apie konservatorius. Pabandysiu. Pabandyk. O jeigu nepasiseks, tuomet aš būsiu tavo sponsorius. Aš pats turiu priklausomybę. Ir tu nuolat galvoji apie konservatorius? Ne. Apie progresinius mokesčius. Bet aš sveikstu. Aš valdausi. Gerai, gerai. Aš tuoj pat pradėsiu skaityti Stepono Kairio idėjas. Nu, tu pasižiūrėk, ką sau leidžia Ignitis. Taip galėjo atsitikti tik per konserv... Susilaikau. Toj. Vienas, du, trys. Valio, aš visada sakiau, kad socialdemokratija yra šviesa, o konservatoriai... Vilija. Susilaikau. Tikiu tave, Vilija. Tikiu. Ha, ha, ha.